rezultatas esu taip patenkinti su, nes vis tiek kiekvieną etapą vis greičiau plaukiu. Gavos, kad trečiam etape praktiškai prie savo asmeninių rekordų plaukiu ir Lietuvos rekordų, tai manyčiau, kad buvo geras startas tikrai prieš pasaulio čempionatą, tai manyčiau viskas į naudą su patirtim. Mhm. Tai kaip toliau, koks pasirengimas pasaulio čempionatui? Tai nežinau, lyka vienas mėnesis, čia labai kažko labai tokia drastiška nepasikeisim, tiesiog palaikysim formą. Ir vis tiek didžiausias įsėt mūsų dabar tiklas yra kitą vasarą pasaulio čempionatas ilgam baseine. Tai Danai, ar patenkintas rezultatais, ar patenkintas varžybom? Ir kas pavyko tavo nuomonė geriausiai tau? Varžybos šiaip buvo, man atrodo, kiek aš esu buvęs per visą savo gyvenimą pačias stipriausias. Nu, priešininkai tikrai buvo pasiruošę palyginus. Kiek teko kalbėti, realiai beveik didžiojo jų dalis net neturėjo atostogų ir iš karto ruošėsi pasaulio turėjom, todėl praleis pasaulio čempionatą. Tai mes kiek turėjome laiko, kiek pasiruošėm, šiaip pakankamai rezultatai buvo, sakykim, geri. Kai kur net geriau gal negu tikėjus, kai kur, sakykim, prasčiau negu tikėjus. Tai manau, kad į ateitį žiūrint ir tam pasaulio čempionate gruodį turėtų būti neblogai. Pats asmeniškai, kaip jautiesi fiziškai? Fiziškai tai šiaip gerai jaučiuosi, sakykim, tai vis tiek visi komanda vis tiek darė, kad būtų gerai, tai viskas kaip ir neblogai pavyko, bet tiesiog buvo daug visokių, tai ten vieną dieną ranką kažką skauda, kitą dieną dar kažkas, tai toks visai gaminom, bandėm, tai bet visai gerai susidirbom. Liko mėno iki pasaulio čempionato, koks pasiruošimas bus, ką darysi? Tai nieko, šiaip turėjom kaip ir važiuoti į užsienį, bet dabar lygsim Kaune, tai Kaune ir būsim Lietuvoje iki pat pasaulio čempionato, tai ruošimės namų sąlygom, tenka ir geriausiai.